Mėlėjai, vaikystės vasara – nuostabiausias gyvenimo metas. Padovanokime kiekvienam vaikų įsimintinų šimtmečio vasaros dienų. Jau dabar šimtai vaikų laukia pažinties su Baltijos jūra, savo pirmosios stovyklos, pirmojo vakaro prie laužo. Todėl jau trečią kartą kviečiu į prasmingą akciją. Padovanokime vaikams nepamirštamas vasaros atostogas. Su naujais horizontais, draugais, kelionių įspūdžiais ir įgūdžiais. Tegul šį vasarą kiekvieną vaiką paaugins keliais, neišmatuojamais laimės centimetrais.